Labas vakaras, gerbiami Raseinių krašto televizijos žiūrovai. Kaip matote, šiandien pas mus studijoje susirinkęs gausus būrys svečių ir šiandieną tiesioginė eterio laidoje mes iš arčiau susipažinsime su Raseinių komanda. Taigi, šiai dienai... Šiai dienai mes jau galime pasidžiaugti, kad ši puiki komanda su treneriu prieš akyje iškovojo regionų krepšinio lygoje trečiąją vietą. Su tuo ir sveikinu jūs. Taip pat pas mus šiandien dalyvauja ir būrys pačių aršiausių sirgalių ir aistruolių, kurie, kaip Modestas sirgalių vadas minėjo, kad tai buvo tiesiog pragaras salėje. Na kągi, pristatau šios komandos prezidentą Jordaną Kemstavičių. Pristatau šios komandos trenerį Albertą Vilimą. Pristatau šios komandos kapitoną Nerijų Karlikanovą. Taip pat ir žaidėjus Justas Petkevičius. Tautvydas Banys, Valentas Bauža, Marius Kavaliauskas, Henrikas Paulauskas, Valdemaras Sevastianovas ir Derek Leonard. Kągi, ir pirmiausia, noriu kelis klausimus užduoti komandos prezidentui, gerbiamam Jordanui. Sakykit, Jordanai, kodėl jūs nusprendėte dalyvauti šios komandos gyvenime veikloje? Ar jums ne gaila laiko, kad jūs suvažiuojate, stebite varžybas, stebite po to jos įrašus, komentuojate, padedate žaidėjams? Kodėl jūs tai darote? Na, pirmą dalyką, tai tikrai, kada mums pavyks iškovoti pergalės, ir būtent kaip įvyko dabar, kad mes tikrai užimtėjome šią vietą. Tai manau, visas tas dalykas, visas važinėjimas, laiko sugaišimas, visai, kaip sakant, padengia geras emocijas. Na, pirmas dalykas, kodėl aš prie komandos, tai pirmas dalykas, tai turbūt dėka to atėjau, kad entuziastas, pagrindinis entuziastas komandos ir visas komandos vadovas, tai treneris Albertas Vilimas, mane pakvietė, kad komandai padėčiau, tai aš čia nuėjau. Kitas dalykas, aš pats buvau. Žaidžiau krepšinį ir man kaip tik patinka krepšinis ir aš manau, kad tai mano aistra, o kada yra aistra, tai manau, čia yra tikrai malonumas dalyvauti ir su dešiniais vyrais, ir plius sirgaliais, su visa komanda, tikrai paprasčiausia čia nei darbas, nei niekas, o tai yra vienas malonumas. Tai visai maloniai prisijungiau ir dalyvavau ir kada mes turim tokį neblogą rezultatą, tai manau, tikrai yra nemaža šventė visiems. Na, jeigu nepradėt darbą ir nesitikėti, ko padarintis, ką daryti, tai be abejo, mes šio tikėjimo su rezultatu ir aš manau, mes jį pelnyti ir nusipelnę. Džiugu, jūs. O sakykite, kaip jūs manote, ką reiškia Raseiniams turėti tokią komandą, kuri garsina miesto vardą ir kad mes ją galim didžiuotis? Ką tai reiškia miestui, ką tai duoda miestui? Na, pirmas dalykas, aš manau, kad mes tikrai per tą šiais metus lygoje dalyvavo 34 komandos ir kiekviena, kaip sakant, norėjo būti prizininkė arba nugalės. Ir aš manau, kad tokie rajonai, kurie tikrai, kaip sakant, dėjo nemažas pastangas ir paprasčiausiai mes galim paminėti kaiminius rajonus, ta prasme, kaip ir pavyzdžiui Šakiai, kurie pasikvietė legendinį krepšininką Modestą Paulauską, kuris, kaip sakant, dirbo, manau, apie 4-5 metus. Ir jų vienas uždavinys buvo perėti kitą lygą. Ir šiandien, kai tik buvo, mes dalyvavome, žiūrėjome, pastatytą gana didžiulę salę sporto. Sudaryto tikrai nedaugas sąlygų žaidėjom. Ir kad jie, kaip sakant, pralošė vieną iš tų etapų, tai reiškia tikrai nemažai garbė. Antras dalykas, mes galėjom stebėti, kad būtent visose rajonuose, kur mes žaidėm, kiekviena komanda lygėjo nemažas ir galių būrys. Ta prasme, vienas dalykas, kad aš manau, kad garbėjo tai, kad Lietuvoje krepšinis tai yra tikrai ta sporto šaka, kuri visi apie jį žino, supranta. Ir aš manau, kad aktyviai jos dalyvauja šitame žaidime. Tai mūsų tikrai yra nemažo ta vertė, mūsų komandos iškovojimas.
Tai kad tai tikrai, kaip sakant, mūsų kaip krepšinio, manau, tos šiandien pergalės mes turbūt laukiam dabar apie 10 metų, nes mes 10 metų dalyvaudom, tikrai pakankamai, manau, geriausia vieta buvo per tos 10 metų apie 11 vietą, prieš tai, aišku, mes buvo įdiškauta tam tikrų pergalių, bet per tą 10 metų, manau, kad čia pirmas atsiaugus šiandien didesnis laimėjimas, ir aš manau, turbūt ne paskutinis, ir toliau bus tieksim geresnių rezultatų. Taip pat tikėkimės. Taip pat, aišku, mano komanda dėkoju ir mes norim padėkoti, kadangi žinom, kad jūs esate taip pat ir generalinis direktorius UAB Norvelitas, kuri yra pagrindinė komanda Seimėje. Ačiū Jums. Ir noriu žiūrovams priminti, kad tai yra tiesioginis eteris. Prašom skambinti telefonu ir užduoti klausimus ar krepšininkam, ar treneriui, arba komandos prezidentui. Lauksime Jūsų klausimų. Ir noriu pakalbinti trenerį. Sakykit ir išduokit, kokiagi tai komanda. Labas vakaras, gerbiamas Seimiškiai. Kokia jūs puikiai matote šią minutę, kokia tai komanda. Ne vien tik tai puikius krepšininkai ir mėlyje komandos, bet mūsų mažieji krepšininkai, kurie ruošiasi mus pakeisti. Kaip šiandien sakė Rytis, aš pakeisiu trenerius. Taip pat mūsų mėly šitas ir gali, kurie nustebino labiausiai šį mūsų šitą sezoną, kurie buvo su manim pačiom šitą sunkiausią minutėm ir dabar, šiandien, žiausmingą minutę, kai šalia mūsų yra taurė, mes tai džiaugiamės, o ypač džiaugiamės tais vyrais, kurie atidavė savo laiką, savo puikius gebėjimus. Ir šiandien mes galime didžiuotis jais. Atrodo, čia gal ir kai kam nedidelė pergalė, bet mum patiem, kurie dirba tą darbą, kurie supranta tą darbą, žino, kas yra Lietuvoje krepšinis, žino, ką reiškia nugalėti, žino, ką reiškia, kas yra šitą 35 komandos, tokios komandos kaip Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Šiaulių miestų. Tai nėra vien tik rajonų komandos ir visos jos. Ir visos jos turėjo vieną norą nugalėti. Bet šį kartą, aišku, mes netapom didžiaisiais nugalėtojais, dėl to mažiau atrodo, turbūt irgi puošia mūsų pasirinkimo krepšinio istoriją. Taip, kaip suprantu, trenerio darbas, ko gero, pats sunkiausias, kada žiūrovai ir gerbėjai mato tik tai, tarkim, džiaugsmingas akimirkas, kad ir pralaimėjimą treneris mato visus užkulisius, kurie vyksta ar tai persijungimo kambaryje, ar tai per treniruotės. Koks tai darbas treniruoti tokio lygio komandą? Tai yra sunku, tai yra lengviau. Ką jūs darote, kad sutelkti komandą žaidimui? Kas liečiasi iš to truputį prie šito trenerio darbą, turbūt visi žino. Laimi komandą, už tą pralaimi trenerį. Čia yra tokios teisybės sporte ir aš tikrai šiemet buvo tų tokių skaudžių pralaimėjimų, tikrai, kur mes gal ir neplanavom, bet nieko nepadarys ilgas sezonas. Daug mėnesių teko būti kartu, visko buvo. Ką reiškia turėti tokią komandą, kurią dabar teko šitą treniruoti? Ir tikrai džiaugiuosi tais vyrais, ką reiškia turėti savo šitą komandą į buvusius olimpiados bronzos medalininkus. Turbūt kiekvienas žmogus šitą supranta, kad iš pačio šitą trenerio tai yra dar daugiau reikalavimų. Tai nėra kažkas tai lengva. Tu neteisi taip šitą paprasčiausiai šalia pabūsi. Tu turi rodyti savo žinias, tu turi įtikinėti savo šitą komandą, kad jinai verta nugalėti. Ir visą laiką stengiasi tai daryti. Tiek jaunimas, tiek visi patyrę krepšininkai džiaugiuosi, kad mes radome bendrą kalbą. Gal kartais tas žaidimas nesiklyjavo taip, kaip mes tai įsivaizdavom, bet buvo tam tikrų priežasčių, nes mes kartu negalėjom visi kartais treniruotis, tai
kai kurie žaidėjai atvykdavo štai varžybas, bet nieko nepadarysi, čia buvo toks gyvenimas ir nuo jo nepabėgsi. O sakykit, kokiomis savybėmis turi pasižymėti geras treneris? Geras treneris turi pasižymėti, turbūt, kaip ir kiekvienas žmogus. Gal nėra tokio sąvokos geras treneris? Gal jis turi būti diktatoras? Kaip žinot, jeigu tu būsi, naudosi labai daug demokratijos, kaip tik rezultato, kaip ir nebūtų. Nes žinokit, žmogų visada reikia priversti, kad jis maksimaliai atiduotų savo jėgas treniruotėse, darbe, tada bus galima pasiekti rezultatą. Bet aš su buvusiu diktatoriu, tai gal aš toks nesu. Aš nežinau, jaunimas galėtų pasakyti. Gal kažkas iš komandos norėtų apibūdinti savo trenerio darbą? Jo, vyrai, pasakykit, trenerio darbą. Per daug kietas, per daug neišmokas. Na, manau, viskas yra taip kaip reikia, aš galvoju. O sakykit, treneriai, jūs turit kažkokį tai favoritą savo, tarkim, Lietuvoje arba užsienyje kažkokį tai trenerį, kurį galbūt norite lygiuotis arba galvojate, kad jis yra puikus žmogus, geras treneris? Aš šitą žiūrėčiau tai į jaskai už šitą komponentus. Jeigu liečia kas nors gynybą, tai, pavyzdžiui, patinka, kad šitą trenerio mesimą yra toks labai žymus šitą treneris profesorius. Jeigu liečia tokius labai tokį bendravimą komandai, tokio šitą tvarkos, drausmės šalininkas, tai gal šitą bravo šis treneris, kuris irgi labai geras, labai daug yra pasiekęs. Lietuva, kas liečia tokį drausmės trenerį, tai štubūt vertinčiau Joną Kazlauską. Ir daug yra gerų trenerių. Visi lietuvių trenerių. O tarkim, iš kurių semėtės taktinių kažkokių sprendimų, kaip ten žaisti komandai, kokius ten darinius naudoti? O jeigu taktinių iš tų sprendimų, tai mūsų iš to operatorių slaidas galėtų pasakyti, kaip mes keliavom per Lietuvą. Važiavom iš to Elektrėnus, žiūrėjom varžybas, filmavom, važiavom iš to Akmenio varžovų žaidimą, sekėm, stebėjom, žinojom, ką jie daro, kaip jie daro, ką jie tai ir kokius taktinius variantus atlieka. Mes viską sekėm, mes šokėm jų pulsą, bet žinai, gal su Molėtais pritrūko man to tokio bendrų veiksmų, daugiau tokio komandinio žaidimo, bet aš galiu šiandien pripažinti, tai yra gerai paruošta komanda, gerai subalansuota ir štai stipriai komanda šiandien. Ačiū. Kągi dabar norėčiau pristatyti mūsų žurnalistų nufilmuotą reportažą, kuriame galbūt ir pamatysite, ką sako sirgaliai, ką sako žiūrovai, ko jums pritrūko per tas varžybas, kada žaidėte Molėtuose. Prašom, reportažą. Kaip jums atrodo, ką duoda mūsų Raseinių kraštui krepšinio komanda? Na, tikriausiai tas klausimas turėtų būti ne man. Reikia paklausti va tų vaikinų, kurie susirenka čia ir taip audringai palaiko. Na, aš galvoju, kad daug ką duoda. Pirmiausia, tai tuo momentu, kai jie yra čia, mažiau jų yra mieste, mažiau, nu, taip sakant, problemų. Nu, sportas visą laiką yra sveikata. Ir aš manau, kad iš jų ne vienas iš tų augančių mokinių, paauglių, gal ir taps pradės žvaigždėm. Ar mūsų jie kraštą garsina, kaip jums atrodo? Labai. Praktiškai aš pernai irgi domėjausi, kadangi komanda dalyvavo regioniniai lygui. Tai dar pernai internete nebuvo pranešimų apie regioninę lygą, apie rezultatus, jau šiemet ir visada. Yra ir labai malonu, labai džiugu, kai va, tai yra Raseiniai, laimė, išeina į atkrentamąsias, o dabar dėl prizinis vietos kovoja. Ar jūs esate sirgalius? Labai. Kitaip nebūčiau čia. Tai be abejo. Visos, ypač sirgaliai, teka būti Molėtuose, nes, sakė, tokių sirgalių jūsų sporto salė nėra buvę. Ar jūs pasi esate sirgalius? Taip, į Molėtus buvo nuvažiavęs vienas varžybas pažiūrėti, kaip lošia su Molėtų komanda. Na,
dabar tiesiog kaime, kaip jums atrodo, ką ta krepšinio komanda, ką duoda mūsų jaunimui? Tai be abejo, supratimą, aišku, atitraukia tuo momentu, kaip sakant, nuo jų gal blogų minčių, vis dėlto susirinkę į salę, visi bendrai pagandrauja, supranta, kad Raseinių rajono garbė gina ir vis dėlto smagu, kad vis dėlto jauni žmonės tuo metu minčių neturi, pašalinių ateina į salę, bendrauja su žmonėm ir vyresnė kartai, pažiūrėkite, salė yra vyresnių, jaunesnių, moksleivių ir pagyvenusių, kaip aš, pavyzdžiui, pražiūrės žmogus, bet vis dėlto kažką vienas kitam galim padėti įduoti. Mano mokinys čia žaidžia, Jurgilas, atvažiavau už jį pasirkti, palinkėti jam sėkmės. Ar esate toks jau aktyvus ir galius? Taip, aktyvus. Taip. Man atrodo, kodėl reikalinga Raseinių komanda mūsų kraštė? Labai reikalinga, kadangi visi mėgsta sportą, o ypač šitą raseiniškių krepšinį. Mes džiaugiamės, kad galim pamatyti vietoje, nereikia važiuoti į Kauną. Ar mes tikrai turim didžiuotis? Ar... Pritariu jums pilnai. Reikia džiaugtis, kad tokia gera komanda. Ir dėl trečios vietos labai nedaug trūko, kad būtų finale. Nu, šiek tiek laimės pritrūko. Ar visas varžybas dalyvau? Čia ateinate? Be abejo. Visas. Kaip jums atrodo? Galimybė. Ar reikalinga ta komanda mūsų kraštė? Be galo. Labai reikalinga. Aišku. Atėjau dėl to, kad palaikyt, kad norim, kad laimėtų. Reikalinga. Nu, tai aišku, tai va, pažiūrėkit, kiek žmonių ateina ir susibūrimo vieta didžiausia turbūt per tokias varžybas vyksta. Ką duoda? Veiklą duoda, užsiėmimą. Geriau negu spėdamas iš kampo, žinot, tai ką. Nežinau, kailiu, aš pats gyvenime sportuoju, žaidžiu aukščiausią lygą. Nežinau, nu, gal atvažiavau pažiūrėti, kaip seksis. Porą varžybų teko sužaisti su Raseinių komanda, tai domiuosi paprasčiausiai, kaip čia pabaigs tą sezoną. Kaip jums atrodo, ar Raseiniai turėtų didžiuotis turėdami šią komandą? Taip, aišku, be abejo. Šiandien pritrūko dėl finalo. Kaip sakant, tos sėkmės truputėlį gal kažkotais, bet tikėkime šiandien gal baigs gražiai sezoną savo namų arenoje. Ką duoda žiūrovų palaikymas ir gali? Daug ką duoda, šešias žaidėjas, Fabija. Daug ką duoda, emocijos, viskas. Prie tuščios salės būtų visai kitas dalykas žaisti, o kai visą salę šėlsta. Žinau, ką tai reiškia. Sustarbalė neteisė sportininkų, jei kartais ir pavau. Teisė, visko būna. Sportas toks dalykas. Laimi gyrę, pralaimi teisę. Toks dalykas, normalus dalykas yra sportas. Jūs esate jaunas ir negaila laiko, kurį čia praleidėte iš šioje salėje. Negaila. Kodėl domitės krepšinį? Dėl to, kad patinka krepšinis. Raseinių savo komandą surado jaunimui dar labiau galima domėtis krepšiniu. Raseiniai, kaip jau, raseiniškai turėtų tikrai savo komandą didžiuotis ir palaikyti? Be abejo. Pinigai investuojami, pritraukia daug žiūrovų, matom. Turim palaikyti komandą, kad ateinantį sezoną irgi komanda nesusilpnėtų. Jūs kiekvienas varžybas stebite krepšininkų žaidimą? Stengiuosi kiekvienas. Tai laiko turiu, apsilankau. Kaip save pavadintų, bet tai jau tokio sirgalium karštų? Na, aš kaip sirgalius. Be abejo, emocijos užvaldo, bet aš stengiuosi nepasiduoti jom. Mūsų komanda miestui, ką reiškia jau? Žinom, kad Lietuva yra krepšinio šalis, tai va, Raseiniai atsigavo irgi ant krepšinio dabar, ypač visą zoną, tai antra religija, tikriausiai daugumai fanų. Taip. Man atrodo, ką ta Raseinių komanda duoda mūsų miestui? Nu, tai sporto jau slavim. Sporto. Tai jaunims turėtų ką veikti sportuoti. Garsina kraštą. Taip, jau visi, ar Delfi rašo, Raseinius viską. Tai garsina vis tiek. Man atrodo, ką mūsų rajono, šitą rajonui duoda šitą komandą? Nu, jūs įeikite į salę, pažiūrėkite balkonus, suprasim, ką duoda. Tai jaunimas duomėsi sportu, randa kaip kultūringai savo laisvalaikį praleist. Čia mūsų ateitis sportinė visą balkonuose sėdė, o tie senieji krepšininkai juos uždega tam.
aš taip galvoju, kad labai reprezentuoja gražiai mūsų miestą, rajoną šitą komandą, o siekiant aukštesnio rezultato, aišku, ir finansavimas turėtų kilti. Nes su šitokio finansavimu, su to biudžetu, į sekančią aukštesnę lygą mes sunkiai pajėgsime štai įkaupti. Kaip matote, pas mus studijoje svečiuojasi ir šokėjos, kurios buvo su komanda visą sezoną, linksmino žiūrovus per pertraukėlės. Taigi, tai yra Neringo šokių studijos mergaitės ir vadovė Neringa Šlapšnienė. Mergaičių šokis. Thank you.
kas nors truputėlį galėjo pajusti tą atmosferą ir tas emocijas, kurios vyravo pertraukose varžybų metu. Taip pat studijoje aš matau, kad yra keletas mažųjų krepšininkų, kurie, kaip čia prieš tai kalbėjom, labai norės pakeisti dabartinius mūsų krepšininkus, tai gal žinau, kad Gustavas ir Benas keletą triukų mums gali parodyti. Prašau. Pakeišti sėdinčius krepšininkus. Na ir ką, prieisim ir prie pagrindinio mūsų vakaro kaip ir kaltininko, laimėtojų. Norėčiau pakalbinti krepšininkus. Sakykit, kiekvienas pagal savo, ką galvojate, pagal savo nuomonę, kokias savybės turi turėti geras krepšininkas? Kapitonas? Duomenys turi turėti talentą, nežinau, šiandien darbas, ir dar yra ta darbas. Tai va, šitiem jauniem vaikinam jūs galite patarti, kad dirbti ir dar kartą dirbti? Taip, ne. Kas turi kitą nuomenę? Aš galvoju, kad krepšininkas turi valią, jį turėti, kad kiekvieną dieną norėtų sportuoti, kad laikytis režimą. Atsisakyti turi kažko, taip panašiai. O tarkim, žinau, kad yra besimokančių krepšininkų, žinau, kad jūs tas yra 12-kas, egzaminų atnosis, Valentas yra studentas, ar netrukdo varžybos, treniruotės, visos rinktynės mokslams? Jūs taip tik manai. Kaip tai išsisakė mokykloje? Nežinau, stengiuosi susiderinti ir kartais pavyksta, kartais ne. Bet man asmeniškai krepšinis yra pagrindinis dalykas, tai kartais mokslai labiau. Aš taip pat dėl krepšinį pirmą vietą ir nebūna problemų daugiau. Po to, žinoma, jis laikysi laisvės, jis laikysi ilgiausią diplomą ir toliau sportuos. Sportuoti reikia visą gyvenimą. O jūs tai, tarkim, tas dvyliktokas, žadi toliau siekti savo mokslus ir tolimesnį gyvenimą su sportu? O gal kažkas tai iš krepšininkų galėtų papasakoti kažkokį tai linksmą nutikimą, tarkim, įvykusi rūbinėje ar varžybų metu, ar per treniruotas, gal kas atsimena kokį linksmą nutikimą. Manau, žiūrovom tikrai bus įdomu sužinoti. Treneris jau kokį pamenu plokštą. Gal toks plokštas vienas buvo toks gan rimtas plokštas. Nuvykome vienas varžybas ir vienas iš mūsų komandos senbuvo pamiršo sportinę avalą. Tai ką pasiskolinti iš draugų. Jie keitėsi. Vienas pažeidė, paskui kitas pažeidė. Bet tos varžybos tam nebuvo labai tokios surimtos, jie turbūt galvoja ir neatsakingai pasižiūrėjo klausimus. O šiaip, jeigu tu tokių linksmų nuotykių žinau, tai kai važiuoji žaisti, tai dažniausiai būna iš to susikaupęs varžybose, nes vis tiek turi būti koncentracija. Visada teko girdėti rimtose komandose vykstančios varžybos, dirbti mobiliais telefonais, negalima kalbėti. Apie šposius didelis pranešimą. Nėra tokių dalykų, tokių daug būtų šposių. Pasakykit,
Ar jūs aptarėte tos dienos žaidimą varžybą rinktinės rūbinėje? Vyksta kažkiek debatų, jūs ten pykstatės? Reikia atvinti tų? Na taip, viską būna. Jeigu mes prieš kiekvienas varžybas turim tokią savo režimą. Pavyzdžiui, prieš pasavykę, namuose, kai vyksta varžybos, prieš to pasandros valandos renkamas. Mes taip pat įpramėtam, jeigu teko matyštis ir gal po pirmos dešimtas renkamas rūbinį, kalbamės dešimt minučių, paskui žaidėjai viskas jau yra pasiruošę, ar to tas planas, jie grįžta į salę, daro pramaštą ir vyksta žaidimas. Pertraukos metu, jeigu teko turbūt visiems matyti, kad visą komandą vėl grįžta į rūbinį, tai rūbiniai bus kalbama. Čia jau žinau, kad žaidimą reikia, matom, kad mūsų žaidėjai kažkiek tai nėra susikauta, nėra koncentruoti, jam trūksta kažkokios motivacijos, nes stengiamas įvairiais būdais. Va ir mūsų prezidentas Sardanas kartais padeda, kad jos dar kažkaip tai uždegt, nežinau, kaip visi norim ir net. Visi stengiasi, ypač kaip pas mus atvažiuoja, pamato tas pilnas tribūnas žiūrovų. Tai jie taip įsivaizduoja, kad jie žaidžia čia, žinot, malonu yra žaidžia. Krepšininkai atvykusiam iš kitur, kai pamato 500 žiūrovų, tai jisai savam kaim nesakyti. O mum nuo to nėra geriau. Mes jau turim dar daugiau savo taip pat, kad pergalę pasiekti. Didžiulė atsakomybė prieš slegę, prieš sirdamus, prieš jūs, ir tik dešimtai, man atrodo, daugiau jaudinasi. Yra nepaprasta, nes noras yra net vilk, būtent. Tie, kur atėjo pažiūrėti, noris dar kur geriau sužaisti, o kada noriu, kur geriau, kad jis išėna į kitą pusę, nes jau jaudulys. Nes ypač šiaip aš mūsų jaunų žaidėjai, jiems tai iš viso atrodo, namų sienas turėtų tapti. Čia su jie draugai, pilnas tribūnas, jie išbėga į tą aikštę, žinot. Tikrai nėra paprasta, bet aš tikiuosi, kad šie metai daro labai daug. Jis ir tai štos krintamas važybos, tai visi žiūrovai, tai štą atmosferą, jie žmonės priprato ir sekančiais metais bus dar štą krintesnį žiūrį. Matau, visi žaidėjai didžiai pasikabinę medalius. Tai tiesiog gal to nuomonę, kaip jūs jaučiatės, ką jums tai davė, ką jūs galvojate apie šį sezoną ir galbūt ką planuojate toliau? Aldemarai, gal pradėkime jūsų. Koks čia jausmas, tukus, aišku, norėjęs. Dėl pirmos vietos, bet nedaug trūko. Nežinau, šiaip tai labai laimingai. Valentai, aš tada, kai Savionas, tai čia mano rimtas pirmas pasiekimas. Toks jau pirmas medalis, tai jau tų medalių, bet visi tokie mažiukai. O čia jau toks rimtesnis vienas, tai tikiuosi nepastebėjus. Manusiai, aiškiai, labai smagu buvo su savo praštiečiais kažkokių istorijos pergalės pasveikti. Ir giliai, manau, visą komandą mes giliai tikim, kas buvo. Šitie laurė mūsų, tapimus laureatais, buvo kaip pamoka, kurią mes išmokome. Praėjom savotišką tokį tobulėjimo etapą, į kurį didelį pasitirkį sveikų dar didesnį aukštumą. O kaip komandos kapitonas, ką tu galėtumėt pasakyti savo komandai? Ne, didžiuojas vyras, kad jie turėjo daug ryžto, daug pasidavimo, daug aistros krepšinį, daug meilės idėjo, daug pastangų ir čia apie tai gerai žodžius gali paminėti. Gyvenome mokymą, kuris bendrai paėmus, tai šaunu viskas. Pretty much happened. I expected to go a little further, but things happened. Derek, I said you expected that the case would be the Thomas, that he will be the vehicle, but ir čia apie jau vykėtų. Derek, aš dar noriu tavęs paklausti, ką tu galvoji apie komandą, kaip tu jautiesi joje, ar tavo komandos bendražygiai tapo tavo draugais? I'm like all the guys.
And what is your future plans? Not sure. I don't know. It's up in the air. I don't know. Do you agree to play in this team next year? Do I agree? I don't know. Anything is possible. Anything is possible. Yeah. Taip, sako, kad jisai nelai pavaistai, jos iš tą komandą šiandien. Ir jisai džiaugiasi, kad visi tie komandos draugai yra tikri jo draugai ir jie, manau, puikiai bendrauja ir susibendrauja. Toliau? Na, ką, žinoma, džiaugiuosi. Aš planuoju, kad trečią vietą Lietuvoje, kaip saugęs jau. Na, manau, labai žiūrės, kaip jau komandai. Dar vieną, kaip yra su man. Pirmiausia, norėčiau pasakyti, kad irgi kaip jauniausiam čia vienam iš jauniausių buvo didelė paspirtis šį sezoną, žaidžiant su Amerimu, Romu ir Lupu. Ir tas medalis toks labai. Na, aišku, tokie laimėjimai tikrai. Tokius kaip mane, jūs tą valintą tik skatina žengti pirmyn, nesustoti, kad jau pirmas žingsnis yra žengtas, kur galima keliauti toliau. Galiu pasakyti tik tiek, kad sezonas buvo tikrai ilgas, reikalavo daug jėgų, kantrybės, atsidavimo. Ir vat pabaigoje telieka tik padėkoti treneriui, komandos vadovams, komandai, kad šitas pakankamai sunkus daikčiukas dabar prie širdies prisiglaudęs. Na ką, ir turime keletą žiūrovų klausimų. Ir vienas iš jų, ar kitą sezoną išliks tas pats prezidentas? Ir ar sugebės suburti tokią pat gerą komandą? Tai prezidentą kaip? Na, pirmas dalykas, aš dar būt, galbūt apie pačią komandą. Vyrai galbūt labai pakankamai kukliai prisistatė, bet vienas iš mūsų komandos yra privalumas. Ir, pavyzdžiui, ką neturėjo kitos komandos, jeigu žiūrim, kad pas mus beveik žaidė 70% vien raseiniečiai. Ir čia ta prasme, kad paprasčiausia tikrai yra aukštos klasės žaidėjai, kaip Valdis, Nerijus. Ir ta prasme, matom dabar, kad labai stipriai progresuoja ir Valintas. Ir aš manau, kad tai yra tikrai, kaip sakant, mums yra didžiulė garbė. Būtent ir mūsų vienas kaip trenerio tikslas buvo, kad būtent sukviesti komandą, nepaimti žaidėjus iš kitų užaugusių vietų, bet būtent raseiniečius. Ir čia šiandien mes tikrai galime didžiuotis, kad mes tikrai, kaip raseiniečius, pavyzdžiui, kad ir Valdą, ir Nerijų tikrai turim pakankamai krepšininkus aukštos klasės, ir kurie, kaip sakant, aš manau, kad jeigu taip, man taip atrodo, kad jie šiandien dar neparodė to, ką jie gali parodyti. Ir būtent tos galimybės mums yra tikrai pakankamai nemažos, ir dar jos yra neįsemtos, tas pas, kas liečia, turbūt ir. Matėm, koks šiame progresas buvo su Valentu, kuris progresavo. Aš manau, kad didelį potencialą turi Justas ir būtent kiti žaidėjai mūsų. Ir aš manau, auga jaunimas, kuris, kaip sakant, žiūri mūsų stipriausius krepšininkus. Ir aš manau, čia jeigu toliau burti ir toliau, kaip sakant, kalbėti, aišku, daugiausiai turėtų vyrai, kokie būtų jo norai. Nes noras iš tikrųjų, pavyzdžiui, aš tikrai palaikau trenerio Alberto nuomonę, kad būtent mums reikia tos komandos, kad tai būtų vietiniai. Nes vienas dalykas yra tai, kad paprasčiausiai būtų augimas, būtų, va, ką mes šiandien matėm, kaip tik mūsų mažieji, jaunieji krepšininkai, kad jie čia treniruotųsi, jie čia bręstų ir užaugtų tikrai, kaip sakant, atvestų dar ne vieną Sabonį Lietuvą, kurie tikrai būtent, kad būtų iš Raseinių. Ir mes, kitas dalykas buvo ir Vaidas Jurgilas, kuris tikrai, kaip sakant, irgi garsiai ir nemažai prie komandos prisidėjo šiandien turėjo būti, bet dėl verslo daugiau dalykų negalėjo šiandien dalyvauti, bet aš manau, kad tikrai nemažai dėka, o kas liečia iš svečių, tai pas mus pavyzdė žaidžia Derikas ir žaidė dar porą, kaip sakant. Tai tiek Ramonas Blazdauskas ir Darius Lubinas, kuris, manau, jų dalyvavimas padėjo gal daugiau psichologiškai, nuteikinėjo mūsų žaidėjus, profesionalumą. Nes tai tikrai, kaip sakant, žvaigždės, kurie šiek tiek mokė ir aš manau, po to visų, kaip sakant, mūsų sezono, šiandien mes esam būsim daug stipresni, tai taip, kaip sakant, įvertinsim ir aš manau, kad kitą sezoną galbūt tikrai rezultatai, o jeigu su komanda bus geras ryšys, geras sukalbėjimas, noras visų, įvertinant tai, kad tikrai pas mus Raseiniuose tikrai krepšinį myli,
ir įvertinant visų sirgalių, kurie tikrai, kaip sakant, jiems patiko, yra tikrai, na, skaityčiau, iki pasiaukojančiai su komanda, kaip sakant, visur lygėjo, buvo ir tikrai tokių sirgalių, kaip turėjo mūsų komanda, negalėtų nei vienas pasigirti tokia komanda, kad turėtų. Ir aš manau, visi šiemet, kas liečia komandą, buvo, čia tikrai norėčiau padėkoti, kad tiek ir rajono viso taryba, ir meras, ir visi, kaip sakant, visi, kurie daug prisidėjo prie komandos geronoriškumų, padėjo, ką reikia daryti, patarinėjo, aš manau, visiems esu dėkingas būtent, ir ta šiandien pergalė, ką mes turim, manau, tai yra visų Raseinių nuopelnas, visų žmonių, kurie, kaip sakant, dalyvavo, ta prasme, kad ir televizija, ir visi, kaip sakant, neatrodo, kad ta pergalė taip lengva, bet tai buvo nemažai analizuota, važinėta, daryta daug, mes viską šiandien pasinaudojame, ką mes galėjome, ką galėjom paimti dėl tos pergalės. Sekantis klausimas, ar jūs tenkina sporto bazės Raseiniuose? Tai čia treneri klausimas, galbūt gali krepšininkai kažką pasakyti, kaip prezidentas? Žinot, kai tenka šitą pakeliauti dabar daugiau ir kai aplinkam, tai imkim Jurbarkas pasistatęs naują kompleksą, šiekiai naujas kompleksas, Radviliškis naujas kompleksas. Ten, kur nuvažiuoja tikrai šį laikį iš kabėlą malonų, tai yra rūbinės persirengimo štatumoriai, švaros, gražus, naujausias prausyklos, pačios salės, dangos, šviesos, šimtos salės, tai yra mėlą malonų. Pas mus, aišku, mūsų salė yra labai brangi, mes ją labai mylim, mes jo turbūt praleidžiam labai daug laiko. Bet tokia turbūt tas metas, kai mes negalime sutikti savo. Netgi per varžybas mes turime tokių niuansų, kad netgi mūsų varžovai lipa į altą, kadangi yra per maži matmenys. Ir mes ne vieną tašką esame vadinę, čia aišku jokiais, nes varžovai nėra prakė krepšininkai didelį avarinės didelės. Ir kai mūsų priešomės linijos dar pusę metrų trūksta. Ir jie paprasčiausiai kartais ir kai tą užlybėjo, mum atvira kamą, na, aš tai nežiaugiamus to. Bet šiaip tai tikrai, kai kažkada štai internete pakliuvo nuotraukos į mūsų ten savęs išleisdą, tai netgi teko pasidaryti šiemet kalendorių, kur negalėjo netgi parodyti žmonėm, kad tai yra mūsų savė, kad šiandien iš to savė, tai yra mes dirbant renovarės ir kviečiam žmonės negražiai. O dar vienas klausimas, tikriausiai čia visi tema, koks jūsų komandos biudžetas? Na, aš galbūt, pirmas dalykas, gal dar baigsiu prie šito klausimo, grįšiu, kiekvienas dalykas vieną pasakymą, kad nedaug tai trūko, kad mes galėjom kitas varžybas ir aš manau, kad jeigu Molėtuose dar būtumėm laimėję, arba būtų 2-2, aš nebijoju, kad trečias varžybas galėjom žaisti kitoj salėj, nes dėl kondensato, kuris vykdas. Pagal Molėtuose varžybose treneris labai rimtai, kaip sakant, Molėtų treneris įsakė, kad mes negalim, nes galim strumo žaidėjai, tas pats ir mūsų vyrai jautė ir slidinėjo. Ir buvo tokia kalba, kad mums reikėtų vis faktiškai perkelti į kitą salę. Tai aš įsivaizduoju šiandien, jeigu žiūrėjau mūsų komandos žaidimą, tai aišku, mūsų salės, jos, kaip sakant, yra galbūt vyrai geriau galėtų pasakyti, bet jas komandai netitinka jau. Pagal mūsų žaidimo sąlygos, kaip sakant, sąlygos tas netitinka. Ir aš manau, galbūt mūsų ne visos teisingos investicijos, kurios buvo anksčiau daromas, kad būtent statom didžiulės bibliotekas, kurios seni pastatymas investuojant pinigus, o mes, kaip sakant, kas tiečia sporto, atleidę esam labai stipriai, kaip sakant, sporto bazės. Ir šiandien mes, manau, per nepriklausomybės metus nepastatėm ir mūsų sporto sąlygos. Tai čia, kaip sakant, yra turbūt unikalus, turbūt vienintelis rajonas, toksai, kad mes taip atleidom sportą. Aš manau, kad šiandien galbūt tas atikvėpimas komandos ir tos vietos, manau, kad šiek tiek jaunimui pramins tam tikrus kelius, kad kažką reikia galvoti apie sporto kompleksą, apie įstatymą darymus. Ir kitas klausimas. Kaip biudžetas? Biudžetas, manyčiau, kad šiais metais buvo be abejo, kaip sakant, tikrai rekordinis, nes mes tikrai sugebėjom pritraukti stiprius krepšininkus ir pritraukėm, kaip sakant, ir pas mus žaidė, tai aš manau, kad jisai pas mus buvo apie 250 tūkstančių. Pagrindinė rėmėja, tai kaip sakė mano kompanija Margarita buvo ir Raseinių savivaldybė. Tai ta prasme, Raseinių savivaldybė, tai yra visų mūsų žmonių, kaip sakant, pinigai.
Ir čia buvo šį sezoną buvo investuota 70 tūkstančių, bet aš manau, kad tie pinigai šis metas tikrai pakankamai gerai atsipirko. Kitas žiūrovas rašo. Norim pasveikinti visą komandą. Žiūrovai sveikina. Kitas klausimas, gal galėtų parodyti triukų vyresni krepšininkai? Na, manau, šiandien jie nesu sportinė apranga, nepasiruošę, tai kitą kartą būtinai mes juos pakviesim, kad parodytų triukų. Klausimas Henrikui Paulauskui. Ką manote apie komandos palaikymą šokėjų grupę? Žalindos panelės. Nelabai galiu pažiūrėti kaip šokas rungtynės, nes Vilnius įėmės tais rungtynių reikalais visais. Mūsų ir trenerių, kad aukštai palaikė komandos grupę. Tikrai labai smagu, kad šokam, kad turim savo šokės kaip tik ir rimta komanda. Tai klausimas Derekui. Derekai, ar tau patinka Raseiniai ir ar tau patinka Raseinių panas? I'll be worse, you know. I don't know. I don't meet any girls really, so, you know. Why? Why? I don't know if they would. Gerai, dėkai, kad neturi žodžio apsakyti su to jausmu, šitų minčių ir jį tai ir nesutiko tos vienintelės kol kas tos pasteiktas mėlynas įlaisvės. Na ir visiškai baigiantis mūsų laidai, tiesiog norėčiau pakalbinti Modestas, mūsų sirgalių vadą. Modestai, gal pirmiausia, nerodi, ką tu gali, bet atvirkščiai klausimą, kaip tu patekai čia šitą sirgalių būrį, nuo ko viskas prasidėjo? Sumilo pasakymą visiems, kuriuo, aš pat tik mažiausias, kaip iš šios sirgalius, ir čia yra nieko nuostabos, ir interesėmės, ir lankiausi praktiškai visas varžybas, kuriems yra, reiškia, o šitą sezoną, jau jam. Sakant, prasidėjus sezonui, einant į priekį, žmonėms daugėjo, salėje ir pagaliau teresinai pilna ir įtisėjus sezonui, gerimas treneris Albertas, sako, gal Modestai, kaip tu ten muziką kokią biškį organizuoti, kaip ten Amerika būna, Kanada ir panašiai. Pabandom, rodos pradėjo liūti. Nu, žinau, po to mes negalim turbūt pastabų, kad iš visarų, taip turiu, kad tik kažkas negalima. Tada mes persikėlėm į salės galą, pasikėlėm ten galą pastabų, tada jau užlipom balkoną. Nu, komisarai mus balkoje nepasiekėjo, tai mes nekėlėm į tai triukšmą. Aišku, mes laikėme tokių taisyklių, kad netrukdyti, netrukdyti reiškia nepolačius komandos atakų, mes kartais biškai patrukdytom. O iš tikrųjų tai ir kylant sirgalių bangai, vadyrai, būdus teisę vėliau, kuriuos aš šiandien mes nesuradom, tai negi šventė buvo visą. Jo, Google atsirado ir visą kitą, ir po to važiavimą į autobusą į Molėtus, vienu metu buvo du autobusai nuvažiavę, po to autobusas į Milaną ir Žipras, ir tiesiog pasižiūrėdami filmuotą medžiagą, tai kad tų reiškia mūsų sugerų daugiau negu jų pačių reiškia savai, jų pačių sugerų, taip kad. Taip ir prasidėjo viskas, dabar tęsiasi, esam tiesiog tokiai gerai euforijai, ir visai komandai padėsime, ne taip, mėnesį gerai. Na, ir visiškai baigiantis. Noriu, Modestai, kad tu šitą paklausi, ką tau pasakė po šokių varžybų olimpinis čempionas Paulauskas. Kaip aš šiandien groju? Jis susiravęs, bet aš jau trukdėm, aišku, tu žodžiu ištarsiu, pasimtė į vietą. Kągi šią linksmą laidą baigsime šios dienos laidą. Aš paprašysiu dabar. Tai ačiū labai visiems krepšininkam, ačiū treneriai, ačiū prezidentui, mažiesiam mūsų draugam. Ir tikimės, kad ar ne kartą čia susitiksim studijoje ir jūsų laimėjimai bus vis geresni ir geresni. O pabaigai, Modestai, sukur pragarą! Thank you.
Atsisveikiname iš kitų kartų, o su žiūrovais pasimatysime kitą penktadienį tuo pačiu laiku. Iki.